pirma, pasveikinti Lietkabelį. Tikrai atvažiavo teisingai nusiteikę. Manau, kad labiausiai aš turiu save kaltinti už tai, kad neįrodžiau vyram, kad šiandien bus labai stipri kova. Ir kiekvienoje situacijoje jumis tiesiog griebė už gerklės ir dingo ir paso kokybė, ir sprendimų kokybė, ir pataikymo procentas. Kaip matėm, tikrai ne tas, ko norėtume šiandieną, bet pagrindinis akcentas buvo fiziškumas, kova, kur tikrai vyram neįrodžiau, kad šiandien bus tokios rungtynės. Ar gali būti, kad koja pakišo per didelis pasitikėjimas savo jėgomis? Tas pasitikėjimas visą laiką gerai, ypač jaunimui, bet situacijos buvo visai kitokios krepšinėje. Šiandien buvo vyriškumas, agresyvumas, aišku, teisėjai leido šiandien muštis ir tikrai jaučiasi, kad šiandien po rungtynių išėjom apsikarštę ledais. Tai yra normalus po gatvės muštynių vaizdas. Tai šiandien praktiškai panašiai taip ir buvo. Porą kartų varžovai buvo pabėgę į priekį dviženklių taškų skirtumų, tačiau pavykdavo vis sugrįžti rungtynės. Kaip man, ko galiausiai pritrūko? Žinot, tas grįžimas buvo daugiau toksai Lietkabelio atsipalaidavimas, kur gynybinės didžiulės klaidos. Kad grįžti šitas rungtynės reikėjo nuo pradžių nedaryti mentaliteto, agresyvumo, kovingumo klaidų. Čia su Lietkabeliu jinai vis tiek matė Europos krepšinio, tenai tik tai taip galima Europoje laimėti, va tokiu fiziškumu. Tai manau, kad jie teisingai supratė, atvažiavo, tik vėl kalu save prie lentos, kad aš jiem neįrodžiau, kad šiandien bus tokios rungtynės. Mes per lengvai davėm kiekvieną situaciją jiem laimėti. Tik 37% pataikymas į žaidimą šį vakarą, kaip man, kas nutiko šitoje vietoje? Manau, kad tas pats nutiko, fiziškumas, kiekvienos situacijos sprendimas. Šitoje vietoje manau, kad Lietkabelis pranokomai šiandien. Prastos rungtynės Domarkui ir tiesiog jo ta diena ar kažkas nors su sveikata? Prastos rungtynės visai komandai. Pataikymo procentas, manau, priklauso visiems. Dėl to, kad kamuolys netėjo laiku į rankas ten, kur turėjo ateiti, jisai turėjo kelti jį aukščiau, nes nuo kiekvieno agresyvaus varžovų sprendimo gynyboje tiesiog dingo paso kokybė, dingo tas pasitikėjimas, kad man jau laikas tikrai mesti. Tai šitose pančiuose mes buvom šiandien supančiuoti. Laukia atsakomasis mačas Citadelė Karalius Mindaugo taurėj su Lietkabeliu. Šiauliai įrodė jau, kad įmanoma viskas. Ar tikitės panašaus scenarijos? Tikiuosi gerų rungtynių. Manau, kad turim ir mes padaryti teisingas išvadas, ateiti su teisingu mentalitetu. Aišku, turim Karaliaus Mindaugo minusą, bet šitoje vietoje turim mažiausiai tai žiūrėti. Jeigu galim laimėti vienas rungtynės plus 15, galbūt galima ir pasiekti ir 20. Ačiū treneriui ir sėkmės. Nes labai šiek sulaukėt naujo, apie kurį tiek daug šneka, gal juda kažkaip ledai toje vietoje? Juda, bet dažniausiai kaip reikia daryti sprendimą, jisai subliūkšta. Turim daug kandidatų, bet labai keista rinka po naujų metų. Atrodo, kad žaidėjai labai visi tie laukia didelių pinigų, bet aišku, mes ne tas klubas, kur galim jie mokėti ir dažniausiai pasirinka eiti net į žemesnę lygą, bet ten, kur didesni pinigai. Tai šito vietoje mes negalim pinigais laimėti. So coach, first of all, congratulations with the victory. Your comments about the game. Today, first of all, our guards made great job in defense. We pressed the ball all the time and Sibet didn't make some advantage from pick and roll game. Your team seemed very motivated today. How it was important today for you to win? For sure it was important and we showed some reaction from because of Wednesday game. Sibet beat us already twice. It can be very painful at the end of understanding and for sure that we played today
with 100% motivation. Preni shot three pointers only 20% today. What do you think? What was the main key of your good defense? Well, like I said, we put a lot of pressure on the ball, and they didn't provoke so many help from the help side, and they didn't have so many open shots like in first game. And of course, today they missed some open shot also. That's basketball. Marcus Normand has made his career performance. What can you say for him? He does play. First of all, he played good defense, and he gave us some kind of energy what we need. And okay, he scored. If you are honest to the basketball will bring you back. Will give you back for sure. Last question. He's making some therapy. We will follow his health is, and we will see if he will ready for Juventus or not. We don't know at that moment.